Projektas Kiekvienas žmogus turi savo vardą. Žydai – tai tauta įsiliejusi į mūsų krašto istoriją. Sveiki visi, mes esame Agnė Bieliauskaitė ir Viktorija Čeberekaitė. Esame Molėtų rajono Alantos gimnazijos abiturientis. Šiuo projektu, kurio pavadinimas Kiekvienas turi savo vardą, norėjome prisiminti žydų tautos tragediją, per kurią žuvo tūkstančiai nekaltų žydų. Alantoje žydai paliko didelį pėdsaką. Čia yra daugybė pastatų, kurių pamatai yra pastatyti žydų rankomis. Ir išlikė iki šių dienų. Iš tikrųjų, surasti, sužinoti kiekvieno kaip individualaus asmens žydo gyvenimo istoriją, kuris dingo, buvo nelengva užduotis, tačiau mums pavyko tai padaryti su šio miestelio Alantos senųjų gyventojų prisiminimais. Taigi pažiūrėkime, kaip mums sekėsi. Vienas žymiausių žydų pastatų Alantoje – sinagoga. Pradėsime nuo žymiausių žydų pastato Alantoje, tai žydų maldos namai, sinagoga. Jis pastatytas 19 amžiaus antroje pusėje. Kaip sakoma, prie Ruso antro pasaulinio karo pabaigoje šis pastatas pakeitė savo paskirtį ir tapo grūdų sandėliu. Dabar, kaip matome, jis yra apleistas, nenaudojamas ir nenugriaunamas tik todėl, kad jis yra saugomas valstybės. Štai kaip atrodo sinagoga iš vidaus dabar. Žydų mokykla. Kadaise šiame pastate buvo žydų mokykla. Žydų kapinės. Atsiprašome, ši informacija yra rasta internete, todėl gali būti netiksli. Galbūt jau tai pasirodys neįtikėta, bet maždaug šioje vietoje kažkada buvo žydų kapinės. Kadaise čia buvo žydo karpelio Vilnų karšykla. Šioje vietoje kažkada stovėjo didelis medinis žydų namas, kuriame gyveno Gordavo, Joskaičių, Kacų ir Merkerio šeimos. O dabar, kaip matome, čia yra pievelė.
Šiame pastate kažkada buvo žydų ar arčiko medinis namas. Matote žydo Meirio 2 aukštų medinį namą, kadaise čia buvo stambi parduotuvė. Čia matote 2 pastatus, kurie priklausė žydų Ruvelių šeimai. Viename iš jų, tai yra antrajame pastate, buvo įkurtas restoranas. Kadaise tai buvo žydo Iršo Šumilovičiaus namas. Karo ir pokario metais tai buvo mokykla. Čia matome Alantos puošmeną Karčiamą. Šiaurinėje jos dalyje buvo patalpa laikyti arkliams bei vežimams. Taip pat joje buvo galima pavalgyti. Šios Karčiamo šeimininkas buvo Mileckas Goldfainas. Pasakoja Henrikas Jatautis. Dėlis Goldfainas. Na ir šitą paskui prie to restoraną buvo tas Goldfainas šitą turėjo monopolį degtinės. Tuomet degtinė ne taip lengva buvo pirkti, kaip dabar kiekvieno parduotuvė pilna. Tuomet tik tai viena parduotuvė degtinė buvo degtinės. Ir jisai turėdavo patentą, tas žydas, mokėdavo valstybei akcizą, ką jis tenai. Na ir tai jis valdė tenai tą ir tą parduotuvę, tą dirbdavo nuo 8 valandų ryte iki 4 valandų vakar. Ir viskas. Jau daugiau nenusipirksi, uždaryta ir viskas. Čia buvo Rubinšteino medinis namas, o po karo arbatinė, o dabar, kaip žinome, Repečkas maisto ir prekių parduotuvė. Paskui, čia kur dabar Repečkas parduotuvė, tai čia buvo irgi žydo. Rubinšteiną. Aš vaikus, atrodo, kad jie neturėjo, kaip turėjo. Tas Iršo tai turėjo, dukterį. Jis buvo įsimokslinus mokytoja, buvo žentas mokytojas, bet nežinau, kur jie mokytoja. O šitą Rubinšteiną, taip, parduotuvę turėjo. Dviese jie buvo vyras žmonės, nebe jauni jie buvo. Šis pastatas prieš karą buvo žydo Limono Kvoro namas. Taip pat geležies parduotuvė, o vėliau bankelis. Po karo šio pastato paskirtis buvo kaip butai, jame gyveno žmonės, o dabar, kaip matome, šio miestelio vaistinė. Kvoras buvo padorų žmogus, labai. Ir šitą. Tai buvo sūnus, tai 36 metais išvažiavo Izraelį. Palestina da to laiko buvo vadinama. O šitą. O duktė lyka čionai. Nu, ta Kvoro žmona, tai mirė. Maždaug 37 metais o šitaip, tai jinai palaidota molėtuose. Nu, ir paskui, tai buvo padorų žmonės buvo, jie. Nu, tai jų likimas, žinai, kaip ir visi buvo šitas Kvoras, ir duktė buvo sušaudyta molėtuose, ir visus molėtuose šaudė, čia nešaudė. Garsusis Alantos turgus. Aš stoviu vietoje, kurioje prieš daugelį metų buvo labai garsus Alantos turgus.
Šioje vietoje prekiavo žydai, atitindami savo didelės statinės su silkėmis ir pardavinėdavo už 100 litų. Aišku, jie patys nepardavinėdavo, o turėdavo savo patikėtinių, kurie gaudavo tik 10-20 litų už tai. Tie, kurie pavėluodavo, turėdavo laukti eilėje prie miestelio, kadangi čia būdavo labai gausų žmonių. Daugiausia linų, paskui sėmenis linų, kviečių. Va čia šitą turgaus aikštę buvo pilna pieniausių žmonių. Arklių pristatyti viską. Paskui dar tenai, kur sinagoga yra, ten buvo gyvulių turgus. Nu tai jau žydai, žinai, jau kur priekyba, ten žydės. Verslininkai. Jau jaunta, jau pirmadienis buvo turgai Lantoj. Tai jau suvažiuodavo žydai iš Anykščių, iš Utenos, iš Molėtų, iš Ukmergės metys suvažiuodavo jau žydai. Pergdavo viską, grūdus pergdavo, ypatingai pergdavo tokius dobilų sėklą, tokią švedukį vadinęs, dabar jau jų nebėra išnaikina. Iš tų švedukų karo reikalam gamindavo dujas. Na, jie žydai pegrėtų švedukus ir siūsdavo į Vokietijas. Čia kadaise gyveno Leiva Ginsburgas. Turėjo 4 vaikus, tai sūnų Marijoną ir 3 dukras, Mirės, Haną ir Tverkę. Kartu su žmona turėjo arbatinę, bei kepė bandelės ir duoną. Ginsburgas tai vertėsi, jie irgi duonos ir pyragų kepyklą turėjo. Nu, jie turėjo jisai arklį. Tais laikais arklis buvo per susikimo priemonė didžiausiai. Tokių mašinų tai kasgi nebuvo. Vėliau tik atsirado, jau prasidėjo čia, jau 37-38 metų jau atsirado mašina, sunkvežimiai, jau tuomet jau iš Utenos, tokios iš Ukmergės priekės gabendavo, tai jau su mašinam. Anksčiau su arkliais viską. Beveik kiekvienas žydelis turėjo arklį, būtinai jis reikalingas buvo. Čia matote žydo indėlio kaco ir Arono Solovičiko medinį namą. Kadaise čia buvo stambi odos ir kitokių prekių parduotuvė. Dar viena žydaukaitė išsilaikė taip pat. Va čia va jį gyveno, kur Mykola parduotuvė, ten barstas. Tai va čia jos tėvai gyveno, irgi parduotuvė turėjo, šitas be parduotuvės ne žydas. Nu tai šitai, kur tai visi slapstė, bet taip pat buvo ta Sulavyčiai, kai tai grėži mergytė, o tai šviesia plaukė, nieks neatkreipė dėmesio jį, kad jinai. O kur tai? Tai yra didelis medinis namas, šiaurinėme jo gale buvo Navikienės krautuvė. Per vidurį gyveno žydas Vaičias, o dabar, kaip matome, tai yra butai.
žydam Veicaus buvo namai, va tokie, na dabar laužas toksiai. Nežinau, kas tai gyveno tenai, bet paminklus tiesa, kaip ten, kaip pardavinėjęs, tai tenai sustvarkė tą žmogų, sakė, kiti vienas galas, kitas galas suvirtis, negražus tokie. Tai žydas irgi Veic, Veicas, Veic, vadindavo jį. Tai jis vienas lyka, žmona mirė dar. Vienas lyka, tai jo, jeigu atly... Jo taip pat tas likimas, žinai, jį sušaudė visi. Čia kadaise buvo žydo Rapoporto medinė vaistinė. Čia buvo vaistinė, tokia žydą Rapoportą. Jo žmona dantų gydytoja buvo, jis vaistininkas, provizorius. Duktė buvo ištekėjus už mokytoją. Jis priklausė Smetonos laikais MOPRO organizacijai. Iš Maskvos gaudavo 120 litų kiekvieną mėnesį. Na, ta MOPRO organizacija tokia buvo komunistinė, jis buvo komunistų partijos narys. Ir šita... Nu ir... 40 metais jis jau pasirodė labai aktyvus. O, smerkė. Nu, tai, bet jau, o tai, kas iš to, kad jie patys komunistai atėmė vaistinę, jį iškėlė į Molėtus, tai kaip tai dirbti, namus irgi atėmė, o tai prašau, vaikas. Nu, tai jo sušaudė, mūsų žmonės, sušaudė Utenoj. Zofijos Banevičienės prisiminimai apie žydus. Tokia Janušiūtienė Utenon ekskursija. Ir važiavo žydų, tuo pačiu Gruzoviku važiavome, ir tuo pačiu Gruzoviku važiavo žydaukytės jų mokytoje. Ir mums šitos matus dalyje, kokios šnekės buvo, paskui grįžėm iš Utenos su tom žydaukytėm. Tad Molėtuose jas palaidėm, o mums parvežė namo. Bet labai geras žydaukytės buvo. Ir paskui ateidavo mums toks Jickus, žydavo, Jickų vadindavo ir supirkdavo. Šitų baranė, jūs gal nežina, baraniokų žarnų. Tai sakiau aš. Ai, sakė, supirdavo baraniokų žarnų, sakau, anis darydavo, tai nežinau. Suvinėjau, ir ateidavo toks Dovydas, un mum kaip ir šie bravaudamas tas ir prekes, kad jas nešioja, mes buvom su broliu nedidelį. Ir mum guzdindavo, kad šitas Dovydas ateina jų maišens. A maišin pečių neždavas, saka, jų maišą nundės ir įsineš, tai mes tada, kad tik pamatom tų Dovydo ateina, tai mes tada valala buvo kalnalą ir to davė buvo. Tai nulakėm ir sėdėm toj davėj, kad šitas Dovydas išeina, kai iš pamatom, kad išeina, tai pareinam namo. Vidos Maciulevičienės pasakojimas. Tai jinai man pasakojo, kai jinai, reiškia, jinai tarnavo pas žydus ir kai tuos žydus, reiškia, pradėjo šaudyti, jau ten juos rinkt pradėjo, jinai, reiškia, jei tie žydai, matyti, jau jie jautė, kad jau, nu tai jie liepė pasimti jau jos ten, jų tuos visus ten brangius daiktus, kur brangius, jinai buvo gal kokios 11 metų mergaitė dar jinai.
Nu ir jinai, žinokit, ten dirbo, iškart vaikus prižiūrėjo, paskiau skalbdavo ten jinai pas tuos žydus. Nu ir paskiau jinai jau reiškia, jai atidavė ten kur kristaliniai, kokie sidabriniai, ten to kokie daiktai. Sako, neškis, žinai, sako, aš vaikas, nesupratau, nei man nieko reikėjo, galvoju, kad aš tik tai, nu, pabėgčiau iš ten. Ir jinai jau mokėjo žydiškai kalbėti, kai nuo vaikystės ten pas juos buvo. Nu ir dabar, sako, jau paskiau mane siunčia, jau jie pasakyti kitiem žydam, kad jau atėjo šaudyti. Nu ir jinai nubėgo ten pas kitus tos kaimynų žydus, kad jau jie gal pasislėpti spėtų kur. Ir ją pačią sugavo, nes jinai labai juoda buvo tokia ir panaši žydukė. Nu ir ją pačią, nu jau kaip ir vedė, kad sušaudė, bet paskiau jau ten atsirado lietuviai, kur patvirtino, kad jinai tik tai nutarnavo pas juos. Tai va, taip pana pasakoja. O vieną kartą pasakoja, jinai kaip buvo, gal sako, kokiu buvau, 8 metų. Nu ir sako, pas tuos žydus tarnavau jau ten pas juos buvau. Ir dabar sako, vakare mane išprausė. Sako, niekas, sako, mane, nu taip nešokinėdavo. Išprausė, sako, sušukavo plaukus, kas, apvilko naujais marškiniais. Sako, vakare tik suėjo tų žydų daug, visur langines uždarė, sako. Jėzau, aš kaip išsigandau, kad mane dabar jau nužudys, jau tam kraujui. Sako, aš jau tik tai užsivilkau tokį halačioką. Sako, ant savęs ir per du. Ui, Staska, kur eini, sako, man pilos, kauda, einu į tualetą. Sako, tai kaip aš išbėgau, tai sako, kai bėgau per laukus, nežinojau nei kur, lėkiau ir vis užkupsto atsitupiau pasislėpti. Sako, nu tikrai niekad mane taip nešokinėjo, nežiūrėjo, bet sako, tikriausiai norėjo. Nu ir sako, rytą jau praušu, rytą, sako, gal 5 valandą moteris karvė melžė, sako, ir pamatė mane, kad aš bėgau, klausė vaikelį, kur tu bėgi, sako. Taigi va, sako, ir papasako, sako, gerai, kad pabėgai, būtų tikrai, sako, tu dingus ir viskas. Nu ir sako, parbėgau aš į namus, pas močiutę jau parbėgau. Rytą atjoja tas žydas jau ieškoti jos, galvoja, nu, dingo ir dingo. Sako, atjoja ieškoti, sako, tai močiutė kaip ir grasė, žmokė, jeigu dings šitas vaikas, sako, tai sudegysim tavo namus ir viską prigrasinu. Bet sako, kai manęs daugiau nei prausdavo, tai mane nešokinėdavo nieko. Ar buvo vis tiek paliais? Paskui vėl grįžo pas to. Alantos gimnazija taip pat prisideda prie gražios akcijos paminėti žydų genocido dieną. Praėjo metaliai ir karos dienalės jo dar nematyt. Kaip skauda širdelė, kaip ilgų brolelio, negrįžtančio vis. Alantos pradžios mokyklos statistika 1929 metais. Tikimės, kad ši informacija padės ateinančioms kartoms nepamiršti Alantos krašto žydų tautos istorijos.